клубе. Кояс на тринтас, повергуся. Идем ики. Первую пусречу, че най, да не бендем. Жилесим, ка че гаусим. Тик ты кетири укшти, ты пешчом ли по мене? Ты для скояс дар маже не тринтас. Нес. Ir gražios laiptai, tai, tai galima. Pusryčiams. Taip, kiaušinienė prikepta. Gerai. Čia bulviniai kažkokie daiktai. Arbūza yra. Skrūdintis. Na, biškai mažiau, bet gerai. Sakyčiau, va dar. Dar saldomynų dešryčių ir va tavo krasanų kampelį. Bulkių, bulkių, krasanų. Spurdyčių, nu žodžiu, pavalgyti yra. Tik vat mes atėjom apie 8, tai dabar žmonių čia jau nemažai. Čia visi ankstyvėjai. Ankstyvėjai, visi žmonės atėjom. Gerai einam valgyti. Jau skanauja. Vėl bulkėm. O aš kažkokio kiaušinio, mėsyčių, grybukų, omleto ir sumuštinio jau pasidaryti. Kavos kol kas nedariau, nes paragauti iš... Bet čia daug kažkokių paauglių, gal čia kažkokios tai... Sporto... Sportininkai paauglių. Galbūt. Mes tai nepasidomėjome čia. Skanau. Va. Išlendami lauką trumpą. Prieš baseiną. Šaltos kavos kažkas nori nusipirkti. Kaip tik va tiesiai prie pat baseino mūsų viešbučio yra parduotuvė. Tai mes jau žiūrėsim. Bent jau kėmė ne šaltas kambarys, tai labai šaltas. Tai kondicionieris įjungtas. Nu, vis tiek ir išjungi šaltas. Baseinė sakė, reikia arba savo rankšvašius turėti, arba už 1 eurą susimokė, kad 10 eurų depozitas. Mes tai neturim pinigų tiek, ne? Mes savo turim našašius. Čia parkingai visokio. Neįsim šaltos kavos. Dabar pasitim? Ne? Galim tam. Jo, viskas mokama. Vanduo butelį mokama, rankšluosčiai mokama. Ir... Tai ne, nemokamai tau dalino. Nu, dalino. Prie tam viešbutį nemokamai dalino. Ne, nu, rankos tikrai berės. Nesvarbu, turim savo. Ne, gal kitas ateis iš visų daitą, bet ką rankos galės? Nu, tai ir galės, o ką? Dėl tavo. Va, mūsų Merkadona. Einam. Nu, šakės kokią dydžio parduotuvę. Pusė Akropolio mūsų. Prie pat praktiškai viešbutį. Einam, einam, rakais. Viskas čia yra. Ką imsi? Nu, žinok, paėjau priemas baiginėsim. Šitą kaip tik turiu kūną reikia paimti. Bet ne, galiu. Bet 100 ml reikia imsi, ne? Žodžiai, viskas čia pilna. Stoj, pažiūrėti. Va taip va. Galima ir pietum kažką susirasti, ir vakarieniai, jeigu yra noras. O mes einam apsipirkinį. Va. Vaikų tortai jau paruošti. Išsirenki, va, po 13 eurų. Kokį noriu, maži po 8. Pas mus tokius tik tai užsakinėti reikia. Nu ir tavo vaisius. Ne, ne, tu būt kokia Barcelona už turbūt. Tai turi būt visur ir čia jau. Kogi čia. Ta pati Ispanija. O tai gal tada va šitą vajam ir viskas. Va. Svagūna. Tiek nusiperk iš karto po somolę. Paruoči. Nereikia trint. Tai yra pas mus turbūt. Ne? O čia jūros gėrybės, tokių skirelis.
panašiai kaip tose kavinėse, kur, kur mes pirštų rodom. O čia va viskas tie patys. Pagaliukai, geldelės. Va, vienai. Pas mus šitas tikrai kainuoja 5 eurus, kiek aš pamenu. Va, po 2-3 euriukus viskas. Tai nesunku prasigerti čia. Deimantį. Ne, negerim, bet mačiau aš kitą parduotuvę. Žodžiu, išsirinksim gal kubitą laikį gal vakarą. Šampano kainos kaip putojančių vynų, va. 2-2-3-3. Keliaujam iki baseino. Porai valandėlį, ne? Taip. Dabar 10 valandų. Biškai po 10. Baseinas atsidaro tik tai na 10. Reikia traukti, nes funkcija. Nu, aš rankų neatrodo. Su ko bandėjai. Matau, toks bus mūsų paprastas baseiniukas, bet gerai. Ir dabar kur čia ta saulė, kiek jis mėgėsi? Gal va čia? Va. Ant to žuvytė? Gerai. Kiek reikia atsitraukti? Arba atsitraukti. Atsitraukti į priekį. Va. Super. Toks va. Galima pakristi. Tokį vietikį. Galėsiu pakristi ir mes čia dabar pasideginam ir pasimaudom. Va, kaip įsitaisim. Ar gerai čia? Gerai. Labai. Jaukus toksai kampelis, žodžiu, pasimaudysim. Dušai ir baseinas yra, saulė yra. Viskas čia. Savai šitas kamelabai. Va, štai jau šiandien neblogo. Vakar, kur mes gėrėm, tai tokia buvo labai saldi, jau karamelinė tokia, šlikščiai saldi. Pradžioje atrodė, kad ne, bet visas net nebuvo da geras. Bet čia lengvas toks. Va, pasimaudom, pabūnom ir lėksim kažkur tai. Nu, maudinės prasideda. Gerai. Ate. Tik bijau, kad čia gada tu nepasiekti. Ar tu visą perplauksi šitą baseiną? Jo, zūkasi. Aš bijau. Oje. Varyk. Kaip faina, kad viena, va, nieks netrukdo, nemaišo. Kai mes vakar buvom užėję į vakarą, tai daugiau žmonių buvo. Matyt, rytais nemėgstu. Jeigu ką, aš plaukiu, o neįnu. Plauki, plauki. Matosi, kad plauki. Viskas taip trumpai. Maudynės baigėsi. Nu ir kaip pojūtis? Patiko. Patiko? Kartosi? Aš to irgi eisiu turbūt. Nu? Parodė, kaip šuniukui plaukė. Plauk, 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 plauk. Čia varlytė. Važiuojam va, maišą išsiųsti, kad čia madalė nevištek, naužimtų vietos, susikrovim visos suknelės, švarkus, batus, fotosesija padaryta, tai galima jau ramiai tiesiai plovyklą siųsti, nes tikrai susipurvino baisiai. Savo dar ne taip, o mano. Nu ir mano irgi, marškiniai tai visi. Šiandien svilina vėl normaliai. Ne, karšta. Mes važiuojam į centriuką, bandom išsiųsti. Ir tada
turbūt pavalgom ir tada į kokį gal prekybcentrį paeisim biškį pažiūrėt kokį, nes jau rūbai kaip ir visi jau baigėsi. O mano dar ne. Tavo ne dar? Ne. Na, aš va jau Maikį jau antrą dieną nešioju, nu ne iš eilės, bet toj pačioj kelionėj, tai žinot kaip čia pat. Reikia kažką pasižiūrėt, kokį skudarą naują ir man. Gerai, važiuosim su metro. Na va. Išsisintėm siuntinuką. Pasivaikščiam biškį, susipažinom su siuntomis. 6 kg dėžė iki Lietuvos iš Valencijos 40 eurų. Prieš tai buvom į UPS užėję. Nors internetu žiūrint prašo 26 gal. Vietoj 110 gal pasakė. 109. Na tai nusprendėm paieškoti kitur. Dabar kažkur prisėst pavalgyt. Gal ten grįžtam ar kur? Gal jo. Ar einam į tą, kur vakar parkelį? O gal va ten, kur grįžtam, kur nusprendėm? Ai, ten. Kažkokie matėm gal ten dienos pietus ar kas ten yra. Pažiūrėsim. Taip. Taip va taip. Viskas ramu su siuntiniais. Čia madanas atsilaisvino. Turėsim kur daiktus susidėti. Dabar jau pirksim, pirksim. Kaip tik eisim į gesą, į primarką, vajotą. Visur. Na, atsisėdom į lietelį. Ten stovėjo toks va akcija, atrakcija. Tai trys starteriai įeina. Čia, ką čia rašo? Šefo salotas kažkokias, pato sirano kumpis. Dar kažkoks tai šefo special kremas. Tada renkiesi iš tų antrų, tai čia mes paėlį pasiėmėm. Bet aš ten matau 4 žmonės tą vieną užsisakę. Desertas ir dar kava atsitėjimė. Žodžiu, šitą pasiėmėm ir patovrelio sanginės. Tai pažiūrėsim, kas čia gausis, kiek čia. Vietelė tai ne pati tokia gražiausia, prie statybų, bet mes čia greitai, trumpai pavalgam, nes mums pakeliu čia labai gavos. Tai vat, eisim po to kažkur ten. Tai, atnešu maistą. Nu va, salotėlės atnešiu. O čia kas? Sūrį kumti. Čia kažkokį dar kremą. Sangrijos. Nu ir lauksim paėlės po to. Skanaus. Dar čia tik tai nemalona, kad vaikšta visokie bobulytės. Va ten burėja kažkokį pinigus renka. Atnešė paėlytę. Nu čia biškai taip yra. Su vištiena va. Čia biškai kažkas įkrito. Čia biškai. Ai, tai čia nuo kempinėlės tavo. Metalinės tas. Oi, dar gerai. Viskas čia gerai. Ramiečiai. Išplovė ir gerai. Pabaigiam valgyti. 19.50. Bet galas kokia kaina. Toks ir skonis turbūt. Ne kažkas. Einam ledų. Einam ledų dabar čia. Thank you. Dabar einam čia ledų. Kokių ledų užsisakėjai? Maniolika. Nu, atrodo tai super gerai. Thank you, bye. Nu, pasirodyk dienos šviesoj. Žuvytė kažkokia. Nu, einam biškį pasišopint, pasižiūrim, bet kol kas nieko gero nesarandu. Kažkaip. Tai nėra didelių jokių nuolaidų akcijų, tai tas kosmosas. Gal čia biškį šlubuoja panelė. Biškį kojas nutrintas. Aloha, eisi va. Matėm tiesiai bus primarkas, galėsi va pasivaikščiai. Ne? Čia taip mes beveik šią statį kažkur, ne? Primenė. Na, einam biškai. Po čia pasibastysiu. Ta. Palikom primarką. Va, naujos tapkės gražios. Nes tos basutės ir kiti batai jau nuspaudė. Dėl reikėjo apsipirkti. O šortus nupirkom dar vaikiškus reikalų.
Ну так. Музыкуя. Kur dabar einam atsisėst, vėl? Taip pat dar pamatysim kokią parduotuvę. Nes užtrukom biškį, jau biškį ištroškom. Geriau einasi? Nu, žinai, man su tom per pirštą nėra labai patogu, bet man svarbu nesiliečia pirštukai. Mažylis. Na, gerai. Nes mano mažylis dabar kaip trys mažyliai. Aš tai sakyčiau, gal einam į tą vietą, kur vakar sakom gražu. Nu, čia netoli, va. Ką tu ten? Eisi su zuikiu fotkintis. Ne? Gerai, keliaujam. Atsigaivint šiek tiek. Nu, pagaliau sulaukim. Limonadą skanu. Maišyk, maišyk. Gal taip pilt, nes gali būti avarija. Gerai. Šį kartą tik tai nei taurės. Nu ką? Skanaus. Iki gal. Labai skanu, labai. Kokia čia kaminukė? Montmartre. Pažiūrėk, pažiūrėk. Gerai. Atsigavinam ir lekiam iš įdavimą. Prekipsim dribiškį pasimau. Ar ką? Gerai, šiandien bus shoppingo diena. Viskas, einam. Sugalvom, kad nevažiuojam, o einam prie prekybos centrų. Bet jeigu neišys, tada mes da važiuosim. Čia gal mano kojus. Nu, tai aš tai siūliau važiuot. 3 km. Bet kai kas nori labai eiti visus tos 3 km. Nes gal dar pamatysim, kokia įdomesnė. Gausis 40 minučių kažkur įjimą. Nu, 40 minučių nuveiti, tai čia nieko. Ne, tai nieko, aišku, bet jeigu norim kojas labiau patrint, tai tada taip. Man tai gerai viskas, man nesvarbu. Man dabar nieko? Tai tada viskas gerai. Juolab, reikia dabar išsitaikšyti. Gerai. Man tink. Kur mes čia jau? Kokį ketvirtadalį nuėjom? Čia man kaip smūsų. Nu, tai aišku, tai eini čia per mirksnį, negalima. Čia gražus visais kvaras toks va. Palmės tik tai auga, bet ko čia jos tokios per vidurį rūdai apkaltos. Gal kad nenulūštų? Sutvirtintos ar kas čia yra? Nežinau.
Nuėjome į Amerikrėjambą. Vadinasi, Hemisferik. Čia grožis, kaip ir simbolis Valencijos skaitos turbūt. Tu sakai, čia prekybos centras. Ne, čia prekybos. Prekybos centras vienoje pusėje. Čia du prekybos centrai, tai vienas iš vienos, kitas iš kitos. Ir mes dabar einam truputį pasikultūrint, pažiūrėt, kas čia gera. Ir tada mes einam į apačią. Čia šis labai vyksta, nes labai daug žmonių gal čia vyks. Vestuvės ar šiaip baliukas kažkoks. O mes einam prie Valencijos ženklo, kur matysi šitas pastatas. Po to galėsim užlipti, pažiūrėti, ko jie ten visi susirinkė. Gerai. Ir čia va parkai aplinkui su skulptūrom, visokiam baseinais, ežeriukais. Ir kvartaliukas gyvenamųjų namų. Reiks matrės galyčių nuotraukas. Na čia labai jau nebetoli jūros, iš tikrųjų tai. Gal mes po visų centrų su tais maišais sunkiais dar nueisim, arba rytoj paliksim, pažiūrėsim, kaip tingis. Rytoj, tai aišku, važiuosim. Arba nebent varyčiam pažiūrėt, kaip tinkas. Ar verta? Verta pamatyt. Tik tai kraunasi daiktas, nu jo, čia kažkas rimta. Vak, man reikia viršus, turbūt tai. Visi pasipuošę skubą. Primarko šlepkėm, nu gerai. O norėjai pirkti už eurą, ar nusipirkau už 5? Už 3. Ar 3? Brangios? Jūkai nebrangios. Galėjai 3 nusipirkti po eurą. Turi būti Valencijos ženklas. Mes kolekcionuojam ženklus, taip? Tu kolekcionuoji, aš ne. Palmas jau turim. Tu turi, aš tai ne. Čia koks kaip Vingio parkas, ar ne? Tik su biškiu didesnį pastas. Čia tikrai kažkas vykis. Čia matyti labai geringinys kažkas. Galėsi paguglinti po to. Nu, parkas namadas toks. Jis įvaikščiot visai gerai. Sutvarkytas toks. Jo, tokios balos. Baseiniukai. Vat ir Valencija. Kitas įrodymas, kad buvom ir Valencijai. Einam pirmą prie dėdės. Pažiūrėsim, ką jis ten veikia prigulęs. O tada prie ženklą, tai čia. Kas? Eisim, eisim po to. Ar einam dabar? Čia įdomu, tokia skulptūra ir yra, ar čia nais. Kojas palūžo į ranką, žiūrėti. Ne, čia gerai yra tas angelas. Bet kodėl jis guli ant šonų? Neturėtų stovėti su rankom? Tai ir Valencija. Va, matai kokią tai vietą, nenori fotografuotis, pažiūrėk, kiek žmonių. Eilė susidarė. Visiems čia reikia. Žiūrėk, vakare dar šviečia gražiai. Prisifotkinam. Gerai, eilė tvarkinga eina, nelenda visą. Dabar eisime viršų ir aš galvoju, yra dabar du centrai. Vienas reiks perėti va čia per tą tiltą. Gal einam į tą? Gerai. Tai lipsim tada čia tais laiptukais.
Ir naisim pažiūrėti. Va, ir vyksta savo pasiplaukėjimai. Čia turbūt galima išsinuomot valtelę, va, baidarį ir plaukėt. Vėl? Ir vakar pavargai, ir šiandien pavargai. Ir už vakar. Taip. Baseinas dirba iki 9, tai gal mes, jeigu spėsim atyčiai, bet turbūt mes spėsim iki 9. Bet dabar dar nebūt? Gal dar į lyzus. Dabar po 6 yra. Na, bet mes, jeigu prie jūros važiuosim, tai... Mes į tą sodą einam? Fioletinė. Fioletinė. Čia ne fioletinė, čia ciklamenos spalva. Na, čia ne. Čia fioletinė. Ir jeigu fioletinė, tai bent jau ne fioletinė, o violetinė. Taip, fioletinė. Gerai, pasiruošęs jau čia? Taip, ne, akinių dar reikia. Krūvas gražių nuotraukų. O dabar atėjome iki prekybos centro. Kuris va visai šalia čia. Dabar jau išėsim su pilnais mišiais, taip? Salė ar prekybos centras. Parduotuvė va visą kvyrį. Zara, Mango. Tai iš to nebereik, nes jau buvai. Nu, skanauk, skanauk. Grįžom prie savo maisto. Jo, beveik nieko nenusipirkom kol kas, jau čia viską pėjo. Ne, beveik, o nieko. Nu, vieną Nutelos bankutę nupirkom. Nesiskaito. Tai pasiėm vištų kažkokių KFC. Ir bulvyčių, va, tokių mandrų. Viskas. Viskas. Eisim dar kažkur pasivaikščiai. Pavargai? Kiek jau žingsnių prisukai šiandien? Nedaug. 20 tūkstančių. Bet dar ne vakaras, dar tik 9. 8. Pas mus 8 dar. Gerai, va, taip, gerai, skanaus. Nes neliks. Viskas, pabaigėm savo ekskursiją prekybos centre. Ir galim parodyti pati gražiausią ledų kavinę. Nu, gražu. Ai, nepatė kokie ledai, tai. Nori? Nenori. O čia labai fontanai faini. Galima gražios nuotraukas pasidaryti. Atsleisiu, labai taškasi. Bet čia galvau, kad čia lyja, tam tai ne. Taškasi biškai, jo. Nu ką, susirandam savo autobusą ir namo. Nes jau daugiau nebevažiuosim, nes jau liko gera valanda ir iš vis nebegrįšim su autobusu. Gal reiks kažkoti. Reikės tada ieškoti. Va dar gražesnių vaizdų. Einam iki autobusą. Nykštukų nameliai. Čia tas pats parkas, tik tai iš kitos pusės, kur mes nenuėjom.
Ir dabar vėl nenuėsim, nes į autobusą keliaujam. Labai jau modernus šitas rajonėlis. Lipom į antrą autobusą. Todėl, kad pirmam nepakėlėm rankos, čia pasirodo, jeigu nepakėlė rankos, tai jis tiesiog nestoja. Gal ne visada, bet vakarais tai tikrai. Jau vakar vienas vairuotojas mums aiškino, kad reikia ranką kelt. Tai dabar žinosi? Taigi tavo aiškino, ne? Ne, tavo aiškino. Tai vat, čia pamoka ateičiai, jeigu Ispanijai kokiai. Nežinau, Italija ar taip yra, bet Ispanija tai tikrai. Nu, vos suspėjom. Į paskutinį arba prieš paskutinį autobus. Po 5 minučių jau rodo, kad jeigu nebūtumėm įsėdę, tai 6 ryte prieš autobus. Reiktų su kokia nors taksi grįžti arba kažko panašu. Dabar mums liko 22 stotelės ir pusę valandas maždaug. Okay. Čia tos stotelės labai greit. Viena šalia kitos. Tai va, o pas mus jau naktis 22 valandas. Ir rodė, kad 31 karščiai. Jo, 31. Saulė nebekepina, bet... Bet ką. Bet šiandien keliautojų daug. Na, dar matos kažkaip. Jau pusė 11. Nu, portfelį. 23 tūkstančių žingsnių. Taip, 23 tūkstančiai pas mane, beveik 23. Dabar jau mes einam į viešbutį, kuris visai šalia. Ilgai, nu, pusvalandį važiavom. Nusiprausėm į lovą ir vynas. Taip, į naujas taurės, nes senasias taurės, kurias nusipirkom. Pavogė valytoje. Valytoje pavogė. Nu, matyt, labai gražas jai buvo. Nu, mums negražas, bet kitokių nebuvo tiesiog. O šitas biškė gal gražesnis. Pasižiūrėsim, kiek mes jas išturėsim. Tai vat, mūsų viešbutis už kokių 2 minučių. Ką, turbūt, kad viskas, dieną baigėm. Nebuvo baisiai turininga šiandien tokia. Ir ruošėmės važiuoti prie jūros. Ar rytoj jau važiuosim prie jūros. Neturėtų šiaip Valencijai būti jūra, kažkas ten vau, labai žydra. Manau, bus tokia paprastesnė. Bet reik, pamatyti reikia. Jo, patikrinti reikia. Tai rytoj jūra, rytoj dar paieškosim kažkokių taškų. Na, gal dar prikipsim prie trumpam. Artimesnį. Bet gal, čia tik gal. Kažką skanaus pavalgysim, pagersim. Ir tada... Ką? Ai, nu, šitą tokia visada, aišku, dar pasvirbėlė baseiną pabūsim. Nuo 10 ryto. Tik atsidaro gaila, kad ne nuo anksčiau. Biškai kaunasi pusantros valandos, tai kas daryšiu. Nu, bet nieko. Kavytės, viską pasimsim. O tada ką? Permėgam. Susikraunam daiktus. Dar gal biškai, kaip sakėm, iki 12. Nes čia kautas 12 valandą, tai iki 12 dar gal prie baseino ir susirinkam daiktus tiesiai į stotį ir stoties jau į Alicantę. Tai vat, tokia mūsų kol kas poras dienų dienotvarkė. Na, bet dar čia dienų bus, va, šlubė. Sugalvojo, kad reikia pleistrą nusiplėšti, kurio nereikėjo. Dabar skauda, šlubuoja. Dabar jau darys pagal instrukciją, taip? Taip. Viskas. Tai ką, bye bye.